Sveiki, Delfi žiūrovai, su jumis niekur nedingusi laida Sportinė forma ir jos vedėjas, sporto žurnalistas Linas Jocius. Artimiausioje laidoje pokalbis su šachmatininku Titu Stremavičiumi. Jis yra antrasis lietuvis, kuriam per pastaruosius metus sutiktas prestižiškiausias titulas šachmatų pasaulyje, tai didmeistrio vardas. Titas šiuo metu studijuoja Teksas universitete, JAF, baigė bakalauro studijas ir su Titu kalbėjomės apie šachmatus, apie suteiktą didmeistrio vardą, taip pat palietėme ir šachmatų dopingo problematiką, apie sukčiavimą šachmatuose, apie Tito artimiausius planus, norą siekti karjeros sportinėme pokeryje, bei palietėme, žinoma, ir COVID-19 temą, kaipgi koronavirusas keitė Teksaso valstijos universiteto gyvenimą. Labas, Titai. Labai, ja. Studijuoja ekonomiką ir finansus, ar paskaitų metus dėstytais, arba grupiokais aptarėte galimas ekonomikos finansų tendencijas koronaviruso krizės metu? Kadangi vėl visą tą krizę prasidėjo daugiau mažiau prieš kelis mėnesius ir viskas užsidarė po to realiai. Tai kai buvo paskos dar vyko realiai, kaip sakoma, vietoj, o ne nuotoliniu būdu, tai jo, nemažai aptarėme, kas vyksta pasaulyje, nes visgi universitas stengiasi į tai reaguoti ir daug iš tikrųjų profesorių visiems aktualu, visi klausia, kaip laikosi visi ir buvo labai aktuali tema iš tikrųjų tarp profesorių ir grupiokų. Tai jo, aptarėm tikrai nemažai. Kaip apskritai pasikeitė tavo gyvenamoji aplinka prasidėjus koronaviruso krizėje ir kiek jie veikia Teksaso valstijoje patį universitetą? Žinoma, jis turbūt uždarytas ir tiesiog nes paskaitos nevyksta, turbūt kaip ir visur nuotoliniu būdu, atsiskaitimai ir studijos. Gali trumpai tada papasakoti apie situaciją Teksase? Tai pačia pradžia šiaip iš tikrųjų universitetas labai ramiai reagavo. Visi galvojo, kad atinais jisai užsidarys, nes didieji universitetai, tenais Harvardas jau buvo beros užsidarę tuo metu. Ir viskas pasikeitė tada, kai vienas iš, man atrodo, profesorių iš tikrųjų susirgo koronos virusu. Tada, jau dėjo universitetas kryžių ir tiesiog užsidarė realiai tenais per kelias valandas. Tai jo, gyvenimas pasikeitė, sakykime, nemažai, nes vis tiek niekur negali eiti realiai, nes tada susitarė. Kai buvau išėjęs prieš kelias savaitės į gatves, šiaip žmonės tiesiog vaikščia, viskas normaliai. Neatrodo, kad labai daug būtų pasikeitę gyvenimas. Parduotuvės dirba, nežinau kaip Lietuvoje, bet Lietuvoje girdėjau, kad ten žmonės truputį panikuoja. Kai išeini gatves, taip neatrodo. Amerikoje, bet matosi, kad daug žmonių vaikšto su kaukėm, parduotuvėse ypač, ir ypač iš tikrųjų aziečių kilmės amerikiečiai, pastebėjau irgi labiau rizikai, jie gal mažiau palankūs. Tai maždaug tiek pasikeitė gyvenimas šiuo metu. Pats tu gyveni šalia Dalaso miesto, kažkur ta Teksaso universitetas yra kurioje konkrečiai valstijos vietoje, arčiau Dalaso? Jo, jis netoli Dalaso, ten 20 minučių nuo, centro pačio. Aš gyvenu Richardsono miestelėje, kuris jo yra 20 minučių nuo Dalaso miesto. Grįžkime į praėjusių metų lapkričio pabaigą. Didmeistrio vardą užsitikrinai būtent lapkričio pabaigoje, laimėjęs turnyrą Misūryje. Trumpai papasakok, koks apėmė jausmas pasiekus svarbiausią kelių metų tikslą? Buvo iš tikrųjų gan sunku patikėti. Maniau, kad nežaidžiau labai kokybiškai, bet galbūt standartai buvo kiek aukštesni dėl varžybų svarbumo ir rezultato pasiekimo. Ir emocijos buvo, iš tikrųjų labai jautėsi ypač prieš paskutiniam rate, kai jau žinojau, kad jau partija laimėta ir jau jos turėtų užtekti galtinai didmeistrio vardui,
Prisimenu, pradėjau drebėti iš tikrųjų, suprasdamas, kad jau tai yra pasiekta realiai. Ir buvo iš tikrųjų jo, emocijos tikrai buvo, ypač jaudulys buvo didelis, bet paskui reikėjo žaisti iš tikrųjų dar partiją dėl turnyro čempiono titulo. Tris partijas netgi, kadangi buvo tie vadinami tie breikai, kuriuos pavyko laimėti ir buvo labai smagu, realiai visas turnyras labai, labai puikiai pasisekė ir džiaugiuosi be abejo. Prieš patį finalą, prieš paskutinį turą, ar ta, nežinau, įtampa, atsakomybė galbūt šiek tiek atslūgo, jau užsitikrinus didmeistrio vardą, gal buvo laisviau žaisti, ar tiesiog na, finalo įtampa irgi jautėsi ir darė savo? Jo, įtampas galbūt jau pačiam finale nelabai buvo, nes kaip ir galvoju, kad viskas, kas bus dabar, jau tik tais grėtinėlė, kaip sakoma. Jau į mačą be įtampos, bet kai pralašiau pirmą partiją, teko susiimti ir paskui atsigrėpti ir laimėti tą mini mačą. O būtent šiame turnyre Misūryje tu na, planavai užsitikrinti, pasiekti didmeistrio vardą, ar na, turėjai kažkokių gal ir atsarginių variantų vėliau? Nelabai buvo atsarginių variantų, nes buvo be abejo į varžybas važiuojamas tuo tikslu, kad kadangi vis tiek uždaras turnyras, kviestiniai žaidėjai, pasisakiau su organizatoriais, kitų tikslų tikrai nebuvo, nes nėra tiesiog kitų tikslų, kai žaidi tuose uždarose turnyruose, arba įvykdai tą normatyvą, arba, kaip sakoma, išeini kaip pralaimėtojas. Radau vieną tą citatą, kad artimiausias tikslas tapti besąlyginiu Lietuvos reitingo lyderiu, o galutinis tikslas pirmasis pasaulio šimtukas. Ką reikštų tau patekti na, į pasaulio geriausiai šimtuką? Manau, kad labiausiai tai vis tiek yra simbolika. Daugiau mažiau vis tiek turiu ir kitų interesų apart šachmatų. Kadangi užsiemu ir universitetą va, baigsiu už 2 savaičių realiai. Žadu likti valstijose, pradėti žaisti profesionalaus pokerio karjerą. Tai pasiekti šimtuką, sakykime, tai būtų toks įdėks kaip pjedestalas. Ir vis tiek manau, kad įsirašyčiau bent jau Lietuvos šachmatų istoriją daugiau ar mažiau. Nes tik tais vienas žaidėjas yra pasiekęs tą reiškia sribą, Rozentalės Eduardas. Tai būtų tiesiog dėl savęs daugiau mažiau, iš tikrųjų, vis tiek, nes nėra, kad kažkas tai tau įtiktų kažkokį tais ar apdovanojimą, ar dar kažką pasiekus tą šimtuką. Tai yra daugiau mažiau dėl savęs. Koks reitingo balas garantuotų tą poziciją, ar tai šimtuko, pirmąjį šimtuką, nežinau, 2600, kažkas tokio? 2650, man atrodo, šiuo metu. Ir iš tikrųjų, vis tiek, kadangi žaidimas populiarėja, ta riba vis tiek kyla, realiai, daugiau mažiau kiekvieną mėnesį, tai reikės turbūt pasitemti gan nemažai, kad patekti tą šimtuką. Skirtingai nuo kitų sporto šakų, koronavirusas neturi didelio poveikio šachmatams, bent jau žiūrint na, iš šalies. Turėjome, na, šachmatininkai gali toliau varžytis nuotoliniu būdu, internetu gali toliau treniruotis ir panašiai. Sutiktum su tą nuomonę, kad iš tikrųjų šachmatininkai šioje vietoje na, iš tikrųjų nelabai galbūt kenčia nuo koronaviruso krizės ir panašiai. Tai iš tikrųjų mes turėjom universiteto varžybas, tokias Amerikoje vadinamasias finalinio ketvirto varžybas, kurias mūsų universitetas papuolė, bet jos buvo atšauktos. Mes planavom skristi į New Yorką maždaug prieš savaitę, daugiau mažiau. Ir buvo planai įvykdyti tą visą varžybų etapą nuotoliniu būdu, bet jisai buvo neįgyvenintas. Tai negaliu pasakyti, kad iš tikrųjų varžybos vyksta kaip ir būdavo, netgi šios krizės metu. Bet be abejo stengiasi, daug žmonių stengiasi, kad būtų galima įgyventi bent jau kitokio tipo varžybas su mažesnėm, sakykime, galbūt su mažesnės rizikos dėl sukčiavimo, aiškis, prevencijos etapais.
Ar džiaugiatės už brolį Pijų, kuris jis lenkė Lietuvos žaibo šachmatų internetu čempionate? Pijus sužaidė neblogai, bet iš tikrųjų aš tai buvau gan piktas dėl paskutinio rato jo priimto sprendimo, kai jis jau buvo užsitikrinęs jaunių prizą ir galėjo žaisti dėl, reiškia, prizininkų trejetuko vietos, bet pats pasiūlė lygias prieš savo vyresnį, labiau tituluotą varžovą šiek tiek. Ir man tai truputį suerzino, vien dėl to, kad jisai galėjo žaisti be rizikos dėl būtent patekimo trejetuką. Tai, sakykime, buvo rezultatas pasigeras, bet matosi, kad charakterio vis dar trūksta iš tikrųjų. Tame čempionate Pijus buvo arti pergalės prieš tave, tačiau pavyko tau išvengti pralaimėjimą, ar brolis buvo kada nors apskritai tave įveikęs oficialiuose varžybose, oficialioje partijoje? Dar neteko. O apskritai dažnai bandot, išmėginate jėgas vienas prieš kitą? Paskutinio metu jisai jau prieš mane stipriai kovoja, jie prieš kai žaidžiam internete, tai labai, labai nuožmiai priešinasi, nes jis tiek daugumo partijų, kai žaidėm apie oficialiose varžybose, jisai buvo dar gerokai silpnesnis tuo metu, o aš jau buvau vis tiek maždaug daugiau mažiau tokio pačio lygio, kokio esu dabar, tai jisai stengiasi be abejo, ir manau, kad už poros metų jau bus dvikova nuožmi. Bet šiai dienai dar šiek tiek viršui esu. Klausant apie Lietuvos žaibų šachmatų internetų čempionatą, pradėjai šypsotis, nežinau tau, ar apskritai patinka žaibų turnyrai, kaip vertinai tą čempionatą progą pasivaržyti, išbandyti jėgas žaibų turnyre, pasigalėti su draugais? Turnyras buvo geras, daug įdėta buvo pastangų, kad jį gyventi. Berods buvo užfiksuota vienas sukčiavimo atvejis, kur buvo žaidėjas pašalintas po turnyro. Bet apart to, liktais viskas praėjo sklandžiai. Šypsotis pradėjo tiesiog, kad jo, buvo 8 ryto Amerikoje, tai yra. Tai startas, sakykime, buvo sunkus, po to įsibėgėjus biškai pritruko keliose partijose, ar tai sėkmės, ar tikslumo. Žaibo šachmatai tai man iš tikrųjų nėra pats aktualiausias dalykas. Žaidžiu daugiau mažiau dėl malonumo, kaip ten bebūtų, bet be abejo, kai žaidė būtent prieš draugus ir pažįstamus, vis tiek norisi pasirodyti gerai, stengiasi ir galbūt kitą kartą pasiseks geriau. Bendradarbiavimas su treneriu Donatu Vaznoniu, kaip dažnai susisiekėte, kaip apskritai treneris tau padeda, kaip jis patiria, kaip dažnai susirašote su juo? Tai iš tikrųjų stengiamės maždaug susisiekti po 2-3 kartus į savaitę, priklausant nuo mūsų abiejų užimtumo. Ir daugiausiai vis tiek dirbam dėl debiutų teorijos analizės. Kadangi pas mane repertuaras dar neišbaigtas debiutinis, daugiausiai dirbam ties tuo ir treniruotės vyksta realiai taip, kad aš įsijungiu Skype'o, tiksliau jisai įsijungia Skype'o, reiškia, vaizdo pasidalinimo funkciją ir lentos daro į mus ir aš maždaug žiūriu, ar man tai yra priimtina, ar galbūt reikia kažką koreguoti. Ir stengiuosi analizę įsiminti, po to pats kartoju ir dar retkarčiais dirbam ant endšpilių technikos, bet daugiausiai dirbam dėl debiutų teorijos analizės. Minėjai apie sprendimą, apie planus pokerio žaidime, ar tavo manimo, ar geras šachmatininkas gali tapti gerų pokerio žaidėjų ir atvirkščiai, ar geras pokerio žaidėjas galėtų gerai žaisti šachmatais? Na, aš manau, kad daug labai reikalingų kvalifikacijų persiduoda iš vienos srities į kitą. Yra nemažai šachmatininkų. Ko gero pasižymiausias būtų Griščiukas, kur yra žaidę daugybėje pokerio turnyro ir pasižymė pokerio sugebėjimais. Esu kelią kartą net žiūrėjęs, kaip Griščiukas yra reitose video Poker Stars
tų reiškias turnyrų. Ir manau, kad jo, gali nemažai šachmatininkų tapti gerais pokerio žaidėjais, nes vėlgi grafikas lankstus, realiai žaidi prieš kitus žaidėjus, ne prieš, sakykim, kažkokį nežinomą egzistenciją ir realiai kas, realiai tuomet nereikia būti žaisti tobulai, tau visai reikia žaisti geriau negu kitas žaidėjas. Ir to užtenka ir matysim, iš tikrųjų labai esu optimistiškai nusiteikęs, nes vis tiek paskutiniai ketveri metai buvo skirti studijoms, kai prasidės realiai tas laikotarpis, kai galėsiu skirti daugiau laiko pokeriui, žadu nemažai dirbti, nes irgi yra programų, kurios, reiškia, tave paruošė ir irgi yra daug grafikų, realiai tų vadinamų range'ų, kuriuos reikia irgi išmokti, tai esu labai optimistiškai ir labai noriai nusiteikęs analizuoti ir tapti geresnių pokerio žaidėjų per kitus metus. Radau dar vieną citatą apie Aloizą Kveinį. Iš Lietuvos šachmatininkų kaip autoritetą išskirčiau didmeistrį Aloizą Kveinį, nors daug nebendradarbiavimo, užteko kelių pokalbių, palikusių gilų pėdsaką mano požiūrėje į šachmatus. Ką turėjo meni ir kaip pasikeitė požiūrės į šachmatus po susitikimo su Aloizu Kveiniu? Kokią įtaką į tavo karjerą padarė būtent šis didmeistris? Realiai, kai susipažinau su Aloizu, tai pradžiai buvo, kaip sakoma, tiesiog kažkokia tais figūra, kurios nepažinojau. Maždaug kaip buvo Darius Ružėlė. Sakykime, žinau, kad yra toksai žaidėjas, bet daugiau nieko apie jį nežinau. Bet po to pastebėjau, kad tiesiog kaip kokia socialus žmogus Aloizas buvo ir kaip jis bendravo su visais per varžybas. Ir iš tikrųjų, realiai ta dalis varžybų man labiausiai patiko, labiausiai paliko įspūdį, kad tu gali važiuoti į varžybas ir gerai praleisti laiką. Nesvarbu, sakykime, kokio svarbumo varžybos ar kokio rimtumo varžybos. Ir daugelis istorijų, kai jisai iškeliavo kitą pasaulį, kai žmonės dalinasi savo istorijomis apie Laizą, aš labai, labai noriai ir labai su dideliu džiaugsmu skaičiau, kaip žmonės atsiliepė gražiai apie Laizą, kad kokį įspūdį jisai paliko jiems. Ir aš norėčiau irgi palikti maždaug tokį patį įspūdį ir maždaug taip pat bendrauti varžybos, reiškia, kur žaidi, reiškia, nuožmiai per partijas, bet po partijų keliauji socializuotis, kalbėtis su žmonėm, bendrauti. Ir tikiuosi palikti irgi panašų įspūdį tokį, kokį paliko Aloizas savo laiku. Prieš kiek laiko jūs bendrauti kartu, nežinau, buvo ten, na, kiek, tu turėjai būti paauglys, vaikas dar? Jo, pirmą kartą susitikom, kai man buvo 15, po to vis tiek jisai daugiausia laiko praleisdavo užsienio varžybose, lygose, turnyruose, be abejo su savo šeima. Tai bendradarbiavimas jo, kaip ir minėjau, buvo labai ribotas. Buvom išvažiavę vieną kartą į bendras varžybas, į Europos individualų čempionatą. Vėlgi, kadangi dėl varžybų grafiko, ten, sakykime, bendradarbiavimas buvo ribotas. Ir manau, kad būtų jisai buvęs galbūt intensyvesnis ateityje, bet be abejo netikėti gyvenimo vingiai užpuolė ir jo, Aloizas, kaip jau būtų gaila, nebėra su mumis ir jo. Ką atsakai draugams, kurie klausia, ar kodėl šachmatai vadinami sportu, ir apskritai dar sulaukia tokių klausimų, nežinau, ar nervino tokie klausimai tave? Ne, aš iš tikrųjų pats šachmatų taip neidentifikuoju, nepasatau rėmus, kad tai tik sportas, sakykime. Tai yra ir vis tiek ir menas tuo pačiu metu. Ir yra daug pasirašymo prieš, tai yra analitinio darbo. Tai vien sportu nepavadinčiau. Ir manęs tikrai nevertina, iš tikrųjų, kai draugai tenais, ypač jaunystėje, kai draugai tenais
per dantį traukdavo, sakykime taip, galvoju, na, kaip pasakysi, aš puikiai suprantu, bet man tai patinka ir man labai svarbu, ką tu manai. Tai yra taip, kaip yra. Ar paprastesnių partijų lengva užmigti ir užmiršti, sakykime, na, kažkokius prastesnius ėjimus, dažnai sugrįžti na, į pralaimėtas kažkokias partijas ir jas detaliai analizuoji ir panašiai? Paprastesnių partijų, kaip sakoma, labai retai kada prarandi miego. Dažniausiai būna, kad kai nesimiega, kai padarai vieno ėjimu pralošiantį ėjimą ir pralošiantį partiją, nes realiai šachmatai yra labai neatleistinas sportas, kur realiai padarai vieną klaidą ir visas darbas nuėjęs, visas padarytas darbas prieš tai tiesiog dingsta. Sakykime, krepšinėje realiai praleidi vieną ataką, palieki vieną varžovą neuždengtą. Realiai nieko tokio. Tai tik tai keli taškai. O šachmatuose jo, padarai vieną klaidą ir visas darbas padarytas prieš tai, ten, sakykime, 3, 4, 5 valandas tiesiog ištirpsta. Ir va tada būna labiausiai skaudu, kai reikia eiti realiai namo ir galvoji apie tai, kadangi realiai praleidai visą dieną žaisdamas tą partiją. Tai iš tikrųjų būna labai nelengva, bet kaip ir viskas tai praeina be abejo ir dažnai reikia ruoštis kitai partijai iš karto, tai intensyvus būna grafikas ir dažnai reikia tiesiog pamiršti ir ruoštis kitai partijai. Užsiminėjai laidos pradžioje, pokalbio pradžioje apie galimus sukčiavimus, tavo manimu, ar tas dopingas, šachmatas, turiu omeny, tai išmaniasis technologijas, kurios padeda žaidėjams priimti sprendimus, analizuoti partijas. Kaip paplitęs, nežinau, na, ar buvo tavo atveju pavyzdžių tavo karjeroje, kuomet supratai, arba vėliau paaiškėjo, kad iš tikrųjų žaidėjas prieš tave žaidė nesąžiningai? Iš tikrųjų buvo. Prieš gal pusę metų, gal prieš šiek tiek daugiau, žaidžiau vienam turnyre Šiaurės Karolinoje. Irgi buvo uždaras turnyras, aš buvau vienas iš kviestinių žaidėjų ir buvo vienas toksai jaunuolis, man atrodo 18 metų, kurį, reiškia, varžybų organizatoriai pagavo būnant kambarį partijos metu su atidarytu kompiuteriu ir po to pagavo ne partiją prieš mane, bet prieš kitą žaidėją, tačiau mano partija su jau buvo sužaista ir buvo sunku nustatyti, kuriuose partijose jisai naudoja tas programas, kuriuose nenaudoja. Be abejo, jisai buvo iš turnyro pašalintas, visas partijos anuliuotos ir jo rezultatai galbūt dabar suspenduotas net gerai, jisai dar iki šios dienos. Tai pasitaiko iš tikrųjų nemažai, ypač dabar, kai esu girdėjęs, kai yra žaidėjai sukčiavęs su realiai turėdami prietaisą, kuris perdada, reiškia, brailio kodų tuos informaciją ir tokių atvejų pasitaikė ir daugelis kitų, tai be abejo daugiau pasitaiko atvejų negu anksčiau ir tiesiog reikia, kad organizatoriai ir turnyro direktorius būtų pasiruošę šiuos atvejus surasti ir likviduoti. Prieš mūsų pokalbį prašiau tavęs pasidalinti įdomia užduotimi, tu atrašiai pasidalinai vienu vaikystės perliuku, matas aštuoniais įėjimais. Nežinau, kodėl būtent ši užduotis tau labiausiai įsiminė, galbūt ilgai sėdėjai prie jos ir ilgai ieškoji atsakymų, kaip išspręsti šią užduotį. Na, iš tikrųjų, tiesiog pradinė paratis yra labai tokia absurdiška. Ir be abejo, sakykime, bus baltuosius vienai par kitaip yra laimėta šiuo metu, bet jo, labai, labai absurdiška patys ir žinau, kad man, kai buvau vaikas, sakykime, tie kraštiniai pėstininkai paliko būtent tą tokią ironišką šypsaną veidę ir buvo iš tikrųjų netoks paprastas uždavinys, kaip atrodo, nes reikia rasti tam tikrą motyvą, kuris yra vienas tik tais motyvas. Sprendimų yra keli, bet motyvas vienas. Iš tikrųjų jo, reikia tikrai pasukti galvą, kol randi tą teisingą struktūrą ir
Viskau, grinai ta absurdiška pradinė padėtis. Negi, kai dėsčiau prieš porą vasarų universitete, buvo, reiškia, stovykla šachmatų ir dėsčiau keliems vaikams. Kai jie buvo išsprendę jau numatytas dienos užduotis, aš pastatydavau tą uždavinį kaip tokią, sakykim, laisvo laiko veiklą. Ir pažiūrėdavau, ar jie galėdavo išspręsti. Tai paliko tikrai gerą įspūdį tas uždavinys. Aš asmeniškai nespėjau pasižiūrėti, dar paieškoti sprendimą, bet bus tikrai įdomu, pasidalinsiu su draugais, matysim, kaip seksis. Kaip asmeniškai pats atsipalaiduoji po įtemptų šachmatų turnyrų, po partijų, po treniruočių galų gale? Kai būna važiavusi, dažniausiai vis tiek gyveni viešbutį. Ir ypač valstijose, sakykime, tie viešbučiai yra geros kokybės. Tai jo, dažniausiai tiesiog atsiguli į lovą ir visiesi, kartais nueini, jeigu, sakykime, viešbutį yra sauna arba baseinas, nueini į baseiną. Arba jeigu yra draugų varžybose, nueini su draugais kažkur tais pavakaroti po partijos ir pamiršti tą įtampą, kuris slėgia prieš tai. O treniruočių metu, tai jo, sakykime, viskas tiek daugiausiai kaip tu nori, sąlygas rinkėsi pats, kiek nori, tiek dirbi, tai, sakykime, labai, labai nepervargstu. Aišku, dėkui tau, Titai. Ačiū labai. Ačiū už pokalbį, buvo įdomu. Laida Sportinė forma su didmeistriu Titu Stremavičiumi. Ačiū Jums uždėmesi. Titai, sėkmės prieš šachmatų lentos ir pokeryje. Dėkui tau ir tikiuosi susimatysime jau Lietuvoje. Dėkui. Ačiū žiūrovams tam kartui ir iki kitų kartų.